Sem við skulum sér á nær ykkur tésan. Čia dar vienas langas yra, čia. Dažina lukta, kaip sankava. Centras labai išsi, nu, pusantro milimetro išlinkęs, o iš kitos pusės? Ką tu iš kitos pusės? Ai, čia prieš ruplaidės, o kaip o šitas gal. Šitas mažiau negu pasi. Biški. Bet... Daug mažiau. Bet trim komplektą tai yra. Centras, yra, bet... šitas irgi yra. Šitą jau reikėtų mes. Šitą reikėtų nušlifuoti šiaip tai. Labai nedaug įsidirbęs, bet... Nu, bet, tipo, diskų tai čia irgi nebėtų daugiausia. Šiaip tai biški ir matosi, kad jis įdirbęs išorę labiau. Jo, jo, jo. Pamatuoti. Pamatuoti reikia diskus. Suprasau. Tipo, disko išoriai 4, apačioj 4, 2, 5, apie 4, 7 turėtų buvo. Nu, bet ta buvo tas pats. Šiaip, normal. Jau metam. Eisi zipą, naujus reikia per. Čia jau yra pizda, sako man. Taip. Yra tas, yra, yra. Aš biški mėgstu per sankabą. Pamasažuot. Na, yra komplektai du nauji. BMW dėžiai, ne? Su BMW šlicais. Buga, kad turim galima. Padaryt šlicus kokius tik nori. Pritaikyti viską. Jo. Stabiliai šlicais 10.35. Bet džiuzį. Visas priekis nupjautas. Čia buvo mašina kažkada. Dabar liko tik tai greučiai. Firewall gamyba. Ant prie lango lės. Na. Nu gerai. Užsidarys tavo telefonas. Na. Ok, tai ten tipo autokompo nebus. Na. Gali baigsis jisai kažkur čia taip ir čia užsidarys o šitą vietą ir ten net negausias, kur galėsi dulkis rinkti. Afigenai, labai matysis, tai gerai, man patinka. Kažko atsisvarkė užtepti maskės. Nu. Ir don. Įvau. Ledas. Galim pamėginti formą turim. Galim tokių prisikepti kažkiek ir iksus pamėginti uždėti jau. Nu, šiaip tai čia per viduriuką reikia pabandyti praulinti. Plauk, neturiu kokios kartos kitos. Tai atsipjaukim iš to lapo ir pamėginsim. Žem? Žem. Stop. Ne taip lengva. Da, žiūrėjau. Suk. Op. Dar biškį vėl. Važiuom? Žiūrėjau. Pa, dabar man. Ja. Gerai, žiūrėjau. Nebijok, nebijok. Da. Op. Arba mum reikėjo, kročia, tik tai zakt padaryt davažiuot. Kaip tu galvoji? Davai, taip ir padarom. Gerai, palauk, galim iškiš. Opa. Gerai, sutvarkim, pasiekia šitą vietą. Bet kaip mes nuvažiuosim iki to krašto? Kokio krašto? Nu, iki pačio centro. Biški mes jį tiesiog, va, paparolinsim ir visą. Sveiks. Sveiks, sakė, šūdis neaparatis. Testuojam. Su aliumu nesigavo, bet splien panašu. Tačiau jūs per daug turbūt labai norit iškart.
kurią pusę man? Net, ne ten. Pasakysiu, kada stop. Op, stok, atgal. Dar biškį. Ir bent vieną dešinę. Varom. Op, vėl atgal. Dar. Op. Gerai, atgal. Jo, šiandien. Arba kitas bairis yra daug kartų mėginti, žinai, taip suvinioji, tada taip suvinioji, tada vėl taip, vėl taip, ir paskui ta vieta gausis toks, taip, smailus. Ne, geriau va taip padaryti. Mm. Nes tada išlankstysi, tai taip skarda, kad bys tada niekam netiks. Nu, per ploną toje vietoje bus. Gerai, šitą dabar darom taip. Viskas čia gerai. Tuoj dar sugalvosim dar kažkaip kitaip, čia matysis eigoj. Mm. Ant mašinos, žiūrėk, tik tai skyrės po biškį šitie. Penki skirtingai valcai ant mašinos, tikrai. Test drive, blėt. Tai kad čia biškį iki centro da pizdi, žinok, jau čia jau, jau skarda jau yra taip. Tvirtesnė. Tikrai jis biškį su plaktuku patiesin darė. Led. X-Force. Smenu. Reikia prisiskabinti skardą. Šitas siūlės iš vidaus, va čia nubulgarkintos, nuvalytas. Reikia dabar nudažyti lankus, kur surinkta mašina. Tai reikia šitoje vietoje nepradažytus lankus pradažyti. Nes prieš tai prieimo nebuvo, tai liko biškį nenudažyta. Daugmaš, dar apačio ant jį. Dar į apačią. Na, čia reikia žiūrėti, kad šitas būtų gerai. Gal apačia šitą net ir prisikabinti mano tą papą. Bet mano pusėj su pirštu, kurioje vietoj vyrinsi. Na, čia jau laikyk. Čia dėsi tašką, ne? Aha. Gerai, tuo aš suspaudžiu. Patrauk pirštą. Aš dabar visą likusį suveguoju, kad būtų... Daug maž. Davai. Davai. Kabinau. Ar toliau. Padaryti šitokį manevrų. Čia užvyrinta, biškį padažyta. Dabar reikia atspjauti šitą lygiai. Ne, neišėjau, nes taip spausti, kad eitų lygiai. Eina, eina. Horizontalės juostas greičiui. Iš tos pusės pritaškuota, paskui reikės tik tai užtepti su silikono, nu, su stiklo klėjais, kad nebūtų tarpo. Nu, kaip tas kantas? Juostą uždengti šitą visą ertmę nuo dūmų. Aš nėra pačia geriausia tiesiai. Šitam reikia čia tokį boksą uždaryti, kad ta vieta užsidarytų. Daugiau čia viskas uždaryta. Čia tiesiai. Prie šito nereikės vyrinti. Čia užsiteps. Zybės. Vidinių siūlių visų siūlių hermetikas, kad kuo mažiau dūmų patektų saloną. Ir čia visų reikia apeit. A ne, šitas kardas iš vidaus bus tepam. Iš čia. Tik
tai šitas siūlės iš čia. Kaip tvirtinimas, tai kaip čia vamzdis išeina, tai mes galim daryti va taip išriesti jį. Kas mums irgi gerai gaunasi. Tasai, jisai iš viršaus atrodys. Bet čia iš viršaus tu dabar pieši. Ne, čia iš galo. Ai, nu, ta prasme, šitai. Ne. O iš viršaus jisai atrodys, galima, tarkim, iš viršutinės vamzdės kaip ir gražai. Ką taip atrodo, va taip. Irgi siaurėnišiai. Opa. Opa, va taip pasijungiam. Ir bakas tą siaurėje dalį susideda. Taip, čia tarkim siauriau yra, tik tai mums vienas minusas tas, kad mes, jeigu tarkim, va čia jau nebegalim to vamzduko metapysti. Nes jeigu jisai išeitų tiesiai, šitas vamzdys irgi va taip va būtų. Bet mes galim jį ten iššauti. Tai kad ir kampus to, vis tiek mes jį galim su to trikampiu iššauti dar vieną. Ir boksino madžeronų galą. Taip pasitvirtinam. Tas sutvirtintas, kad jis biški kvadratinės formos būtų, nes jisai, nu, taip biški šonu eina. Jisai silpnus dėl to. Dabar jau neturėtų niekuris nuėti. Taip plokštelė iš galo su veržlėmi vyrintom 12 klasės. Ir kruočia iš apičios užboksinta su dar vienu vamzduku įvyrintu. Kad galima būtų bažbarą įremti iš apačios ir čia suvarštų priveržt, kad kai už galą, už galinę bažbarą bus keliama, kad neišrautų bažbarą ir čia temtų šitą apačią žemyn. Tai dar papildomą plakštelę čia. Jinai biškį žemėjo vyrinta, nes čia iš viršaus dėsis, kur tas karda yra. Tokia plokštė viską čia uždengs. Nieko nesimatys visiškai. Bet mintis tipo aiškiai, kad šitą visą užboksint, sustiprint. Čia tvirtinimo vietos. Lygiai tas pats kitoj pusėj. Iš apačios dar plokštelė. Kiaurai varžtas. Den apačioje įvyrinta veržlė 12 klasės matosi. Ir iš tos pusės nieko nedaryta, nelabai ko reikia. Tiesiog iš apačios, iš trijų pusių boksas ir iš viršaus viduj plakštelė. Ir dabar užšinimo bairį. Papačios tvirtinimas iš dalies. Taip, šitoje. Tai čia užšinimo vamzdžiai du aliminiais. Tai šitoje vietoje vyrinsim vamzduką. Čia taip va viduj. Ir per jį viduj eis aliminis vamzdukas ir radiatorių. Čia du vamzdukai. O šitai pusė bus vienas, per kurį kūro linijos eis į fuel celę. Čia pačiam viršui. Vienas vamzdis jau dedasi. Biškio valys kelė. Ir jisai taip kampu su lanžeronu būtų. Dabar antra mylė. Kai vyrinti jau. Dabar problema, kad visi kampu gražiai viskas. Lygia grečia būdu. Šinas pusės irgi link taip pat. Zibis. Išsilygiavom mašiną su gulšiuku. Išsilygiavom pagal šitą vietą. Dabar mėginam žiūrėt, kas čia kokiam aukštyje ar šitie lanžeronoje būdu. Yra tinkamam aukštyje. Nes šitas yra tiesintas. Čia biškį yra linkimų iš papraitos bankės. Ir šitie yra biškį nelygiai. Net ir gulčiuką pridėjus matosi, kad jie yra nelygus. Plius dar supasi ant šitos plokštumos.
Tai reikia dabar atspjauti šitą vamzdį ir žiūrėti, kaip mes galim šitos palankstyti į kurią pusę. Nes mašina yra visiškai horizontaliai ir šitie turės būti horizontaliai, nes tas vamzdis čia priekiu, kur mes gaminsim. Tai geriau jisai tegul būna tiesus ir pagal tiesų vamzdį mes pagaminsim šitų prisukimus. O ne tai, kad pagaminsim tą vamzdį kreivą ir paskui nežinau, kas gali gauti. Blogai gali būti. Na žodžiu, pjaunam čia. Dar trūksta bus. Ai, nebe trūksta. Bet nešovė, tiesiai stovi. Ai, bet tai juda dabar. Atsakymus, tavęs mačiau, kai judin, čia visas lanžeronas eina. Tu pajudin. Ui. Visas ratas juda. Dar ana pajudin, miški. Na, žodžiu, juda viskas. Na, dabar ok, pajudin, jau biški nebesveina. Jo, palauk, kurgulčiukas. Vai, klausyk, va. Nebesisupo. Nebe. Nu ir... ir padarėm. Ištiesinamą. Trauk svarkę, čia suvirinam. Labai lab didelis plyšys. Tai kempas uždės. Jekavim. Reikės nusipjauti čia vamžius, išsivalyti čia viską. Ir naują vamzduką pasigamint po to, kai bus šitas visas priekrinio bažbaro dalis pagamint. Softas 3D skanimui. Įlendos kamerą nelaiku. Išsijungi. Milimetrų tikslumas. Rindus. Nu ir priekį 3D nusiskanuot. Gal ant kompo pavyks ten brėžinį normalų pasidaryti priekinę bažbarą. Na, čia vėlėkai galvas, galvome, kad subiškiu spindi labai. O, dabar yra. Nu, turim šiokį tokį 3D modelį, kur mes galim užsidėti pleinus ir galim principę nuo jų bandyti pražytis. Koordinatės turim, aišku, mūsų šitie attention kreivinė. Brakė tai kreivinės nupjauti, jos reikėtų gal perskinuoti. Naujas kanas. Bet valdymas, tai čia kurio vis tiek jis nusikarpė. Kurio vietą nusikarpė? Čia. Čia išsidraskės taip tai. O tu jos nudažiai? Aš apipurškiau šiek tiek, kad taip labiau kampus pagauti, bet... Žiūrėk, šitai susaugo, bandom dar vieną, išduok man. Telefoną dabar. Arba kitą telefoną apverst. Bijau aš išmės tiek eurų. Vis tiek negerai. Nu, kur aš, dar pizdėjai, pokoj. Ir dabar, tipo, tu 3 mm darai? Čia, aš šiaip, bibi, žinot, čia tu žais, su kuriuom geriau yra. Vienas, tai čia bus iš labai mažas objektas. Tipo, pagal jų rekomendacijas reiktų nuo 2 iki 4. Jo, aš šiaip, pažiūrėjau, gerai, viskas tinko. Bandysi vieną? Mhm. Iš arti, gerėtinai gali reikėti. Aš čia nukirpinėjai. Va. Ant taškos. Geometrinis. Mes čia turim, turi būti 2,1,40, o čia mes turim 2,1,15,2. Ten panašiai tiesiai dabar. Nu, 25 mil trūksta. Nu, ar dabar bandau laikyti atitolinęs nuo skylės, kad nesilenktų. Tai... Nu, neprispaudęs, nes skylės, bet lenktas įmuoti. Taip, taškai. Visą dugną išmatuoti reikia. Pagal čia esančius taškus. Svarbiausia mums yra priekis. Reikia žinot, kurioje vietoj padaryti tension bracketus. Šitą dalis, nes nuo čia nupjautojau, tai reikia tiksliai pasigauti, kurioje vietoj turi būti šitie, kokiam atstumė nuo priekį. Nuo dugno tos iki šito varžto 2,46, nuo to kampo iki šito varžto 2,44, tai nėra taip kreiva.
Tai bent jau. Protų ribos. Tai dabar yra geras tos taškas nuo tos vietos iki čia padaryti tvirtinimą, kad būtų kvadratu. Jeigu taip lengva. Bet nes aš šitais kombenzikais, tai jaučiu kaip liolikai ir liolikai, blėt, abu šios maštos dirbam. Ir trūksta šuns balto. Dėk, 10. Taip, žinoma. Sen, ledas čia yra, na. Tai kas yra ledas? Na, 265 čia. Ledas. Turi būt 266. Jeigu mes... Taip ir yra. Čia yra 3, nu, 265. Nu, ta. Bet, žinai, jeigu aš padarau biškį taip, tada jau ir 6 gal. Gerai, reiškia, kad aš atstumas tvarkojate. Pasme, dabar mums tik tai aukštis reikia jūs susitvarkyti ir viskas. Nu, tai realiai taip ir yra. Kiek, tas aukščiau, nu, pakrypė, žinau, žinai, nes tipo, kai prie kitėliuko pačio buvo kryva, tai tas buvo taip pakrypęs. Kaip buvo? Nebepamenu. Į kažkurią pusę. Tai jeigu jisai buvo pakrypęs, ta prasme, į priešingą pusę va taip, ne? Mm. Tau tada tas kasteris nesusidarydavo. Mm. Bet jeigu mes gaunam va dabar va taip, va 266 ir padarom lygiai šitą su šituo lygiai, taip. Tada turėtų gauti. Reikia tiesiog pagal lanžyrių su lazeriu išsistatyti, kad būtų lanžeronai. Kurį lanžyrių? Nes jie čia irgi nėra... Nėra. Čia nėra lanžyrių. Pagamintas breketas priekiai. Ir dabar klausimas, kokiai pozicijai reikia jį... Tvirtinti. Sutvirtinti. Čia yra momentas, kad albantys turėtų skaip čia kui ne. Tai dešimtasis laipsnio dalis. Gerai, čia kui ne. 8-0-2. Gerai. Labai, labai aiškiai. Nežinau, rodiklę. Į vieną kročią, kurį ten reikia vidinį. Nesuk, ne vieną, na. Gali vidinį išsukti, užteks kročią šitų. Tikrai? O kur tas špingalėtas ten? O tai čia tu nieko neįkiši, žinai. O ten tas ten 12 ilgas buvo, kur atsiklopė ant jo ar... Ten buvo kitus reikia žingsnių įsuksimus. Nu, bet tipo, ar nepralindis buvo? O tai negalite į varžto iš centro matuoti? Aukštis gausis, tai tu automatiškai kastumą didesnį turi. Beveik 7 colmės su aukščiu skirtumis. Taip, su vas turi nustot pradžiui judėti. Čia, čia turim... 1.76. Bet... Reikia dabar viškiai ir kažkuriam taip diržai jau taip. Ne, tai čia jau... Tai taip pat 3 mm. Nu. Čia nepaklaida, ne? Nu, ne colmas. O čia? Kur 8.02 turėtų būti. 8.02. 7, 9, 8. 3 myl. 6, 3. Ho, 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 ho. Nu, no, tai 2. Taip, iš tos pusės gerai yra. Šitai realiai turi būt, ane? Taip, reiškia. Kind of. Tai ana dalis yra ten svaikščia. Aš įsivaizduoju, kad ta traverso dalis, va čia kur yra, tai jinai kur nors bus biški paeis šo. Taip, jinai iš toliau bus biški. Bet traversas geras, tie susidėtas. Tai... Pabandom šitos suveržti kažkiek, kad jie nebejudėtų tada. Nu tai taip, dabar jau reikia suveržti šitie 3 mylai, čia nieko. Klausimas, kaip atsižymėt šitą vamzdį. Kaip suleisiu šito. Ai, ne. Pala, ne tai, kad neplanas? Kampas, ne. Šitas bus tiek ilgas, šitas leistis turėtų kažkur į čia pas mus. Bet šitas išlindęs ir šitas turi šitą susileisti. Jo, nes tada čia iš viršaus ateis į tą patį tašką, bandysim pataikyti, kad gautus nu, struktūriškai tvirčiausiai. Dabar yra padaryta pradžia bažbaro, prijungti ten šonų braketai.
Kas yra realiai sunkiausias darbas? Čia buvo tai. Išstatyti. Geometrija, kuria buvo kai kas sugadinė. Lavoną, žinai, grimuot prieš guldantį karstą. Lygiai tas pats. Lygiai tas pats. Tai, tai ir dar šypsieną padaryti. Bet tą tokią nežymę, žinai? Jo, yeah, yeah, kamputį vieną. Ta, kur tu kaip ir linksmas atrodo, bet yeah, yeah. Tai kaip ir liūdė. Bet kaip ir myrės. Esminiai dalykai, kad... Lazeriukai turėtų švietį ir raketas. Ai, ir kad tiesi būtų. Nu, bet, žodžiu, labai didelė problema buvo, kad lanžeronai linkė, ypač anas keleivą. Tai šitie tension rod bracketai labai kreivai stovėjo prieš tai. Ir atpjovus matosi, kad jie taip išsitempė vienas nuo kito. Tai pastačius priekį su gulšiu kur su lazeriu ten, kur jie turi būti. Tai... Žolėti. Tai jie atsistojo maždaug į savo vietą, kur jie čia pagal fabriką turėtų stovėti. Ir turėsiu daugiau reguliavimo šito vietoj, nes nu, čia jis buvo praktiškai visas pilnai susuktas. Ir ratas nuo nuos pusės labai nedaug vietos turėjo. Tai dabar šita dalis paėjo biškį į priekį. Tai maždaug su šituo priekiniu bažbaro gabalu yra ištaisytas viso šito linkusio lanžerono problemas. Ir toliau seks viršutinį bažbaro gamybą nuo čia į ten ir nuo ten į ten. Fit. Išsukti vyrius gal? Galiu pagauti su varžtais. Mato. Žodžiu, kurie vietų boksinį. Iš apačios neboksinsim, aišku. Ne. Šios nereikšmės tenšinė. Žodžiu, čia karšta. Ir šitas, jo, čia šitas. Iš trijų dalių dėžutė, kad būtų sustiprintas lanžeronas šitą vietą. Čia yra gamykliškai įvorės įvyrintos čia, kur varžtai eina į priekinį traversą. Mhm. Tai čia kaip ir stipri vieta. Tai dabar šitą vietą sustiprinus biškai mažiau links. Čia gal nėra taip aktualu šitai pusėj, bet kitai pusėj tai čia... Šešėlė matosi, kad nu, čia labai viskas kreiva. Varžtė pačioj tokia, negi neištiesiųjų. Nes plauk, o čia kažkas skaičiavo. Zabijas? Kur tas centras jau būnas? Ten tai trūksta toks vaizdas. Tai biškį kairė, tai pastum. Nes centras tai kažkur va šito vietu bus. Nu gal. Chujovai iškepta šitas. Mhm. Nu jo. Turėtų panašiai būti. Antras linkimas. Dar varyk. Nu, gerai, gerai. Ledus, ką? Nes mums visai mes, kai šveitinėsim, visai trumpės, tai čia realiai kaip ir ledas gaunas dabar tik suleidinėt. Ja. Nu, labai panašu. Čia per vidurį. Čia per vidurį. Čia per vidurį. Ledas. Biškį pasileido. Kur kas? Vamzis pasileido biškį priekis jo žemyn. Tai palauk, aš jį prikelsiu į... Ai, nu biškį sutempė jį. Tai. Bet šiaip surulka dar jo, pažiūrėk.
9 pusė. Turim 9 pusė, gerai, gerai. Galiu kalt? Ne. Bagio priekis atrodo, ne? Baha. 9000. Šiaip tai aфиgenai, kaip tik į tą duobę. Vėl reikėjo, aš dabar pasidėjęs kapotas ant tuo tikrius. Prašau, kad aфиgenai pataikė. Priklauso, kiek kiti FRP stiklo tie atkeliau, žinai, nes ten gali būti jau net be kujenai pataikę, bet... Ne, gerai, nieko žinai. Ble, tipo, ar panašiai, to įvarysi man žvirgelius iš to važiuoti. Visi šeras varnas galės, ble, keurai trasą važiuoti, ble. Blokai? Kokie blokai? Aфиgenai, atrodo? Tik per šitą, ble. Nusprendėm įsikelt variklį. Dabar reikia jį laikyti. Padėk, Pauliau, biškį man jį palaikyti. Su vienu gyvenu vargšas. Reikia pradėti važiuoti jau į... Stabdžių linijos ten taip įdomus sudėtas. Aha. Paprastai. Na jau nebe. Aš manau, kad jau važiuojam. Į mane biškį. Neturėtų reikėtų. Pas mane gerai viskas. Duslė atsirėmė į kėblą. Palės biškį žemyn pas mane. Ui. Dar galim leisti. Dabar reikia važiuoti gilin. Uip. Pas mane reikėtų leisti žemyn jau. Jo, pas... dar galim. Čiu, čiu. Tu paisu virtas, bet... Gerai, dabar dar gilin. Pas mane dabar jau pagalė vos nepataikys. Tai leisti, ne? Pas mane pagalvė jau. Pagalvė? Jo, leisk. Leisk. Pas mane pagalvė. Pagalvė irgi. Tik tai jis labai svyra. Pala, prilakyk su mūsų ekranu. Reikia parem priekį. Dabar galim paleisti žemyn iš ekraną. Aš vis dar visus svyrės į priekį. Kodinam ir dabar du kartą. Dar keliu. Va. Patronas al. Perkel dar. Va, perkeliu. Kaip čia buvęs? Čia ką, 5 minutės, 4 slėm? Nu, bet dėžės, tai. Su dėžė nelabai skaitėsi. Rizikingai paėmė iš tą vamžą. Žinau, kas vyrimo, tai tikrai nebukės. Malonu. Galėtų įsitikėjimą visą pusę. Aš galbūt nuzdravoje, bet pasigavo. Ačiū, jūs galėtų įlėdų įlėdų. Jeigu... Tai nežinau, per kulėlį dabar daryti stačią visiškai. Aš manau, kad stačią. Ir atlenkti į apačią ir tada... Lenkti į apačią ir šitą vietą į lenkimą daryti. Čiukšt ir virš. Ar dar kampu negi? Šitį. Ar tiesi? Šitiesi nelabai gaus. Čia tiesi žemynės gaus? Reikia, nepamirškim, kad į darbiškį yra traukti. Nuo visko. Nu taip. Negarim jo pridėti. Saima kokį palik. Apačiausiai aš kaip dabar guliu visiškai, bet nu... Skilės ant tarkulėrai čia labai gerai bus. Parduoti.
kažkas tai. O to tampas? Ok. Jūp, to jų matė. Nereikia to jaučiu. Iškreikė šitą atotampą pataisyt. Na, bet abiejų vietoj. Afigenai atrodo. Turbako ilgai naslykino. Tai nuėmiau turbaką. Matosi biškai čia pasišykė. Nuo vibendo, nes jisai pasikreipė. Čia 3,5 colio. Čia housingas nuimtas. Senoji oldraino tarpinė tokia. Trupint. Turbakas irgi karščio gavęs. Sparnuotis reikia. Nuo tarpinė. Visas gardvaras toks violetinis. Visą baršą. Turbakas keliavė atgal. Tuo tarpu interkulerio laikyklį iš viršaus. Kuleris bus nuo bažbaro pagrindinio į variklio pusę, kad saugiau būtų. Atrodo gerai. Turbakas savo vietą jau. Reikia šitą pažiūrėti, kurioje pozicijoje reikia. Gal netgi nupjauti ir paartinti biškai, kad su interkuleriu būtų. Interkulerio laikyklį jau pagaminti čia viršui. Ten apačioj. Na va, išim pasižiūrėsim ar išsiemu. Tiesos akimirka, ar išsiemu. Išsiemu kažką, kad išsiemu. Ta. Kažkaip reikia tau uždirbti. Oi, čia sena, galiu... Ai, toks, nu jo, jo. Oi, ledus. Pačioj jis mauna viršai prisisuka. Zilis. Gerai, dabar įdėk. Biški apasnybė yra šiokia tokia, žinai. Čia pataikyta. Čia irgi jau pataikyta. Ui, ui. Tai interkuleris visavo vietoj, pagaminti jam tvirtinimui viršui. Man atrodo, filmavo, kaip jis ten įsidina išsiema. Metu čia, žodžiu, interkuleris pilnai jau stovi savo pozicijai. Visur mažas tarpas iki lankų. Toms reikės perdaryt, kad outletas būtų šitoj vietoj. Aš alkų neišaut. Alkuleris tokiais patvirtinimais, kaip ir interkuleris. Jau, tvirtai laikosi. Liko sugalvot, kur įdėti vairo stiprintuvo radiką. Bet dabar pagrindinis darbas su šitais va, tension rod bracketais, kur ten buvo vamzdis tarp jų dviejų. Dabar jis yra išpjautas lauk, nes netiko pagal tai, kaip jie dabar čia stovi. Tai reikia atsimatuoti vamzdį, įsidėti ten ir naują susivirinti tarp šito ir šito tension rod bracket. Nu, maždaug Nismo Power Brace'o kopija, kokia ir buvo prieš tai. Miškį dar labiau suriš priekinę važiuoklį. O, bitvą jų mat!